Sveikučiai, šiandien noriu biški pakalbėti su jumis apie mokymasi. Koks jūsų požiūris į mokslus? Ar jūs ko nors mokinatės? Ar yra vidinis poreikis mokytis ir nežiūrint, kiek jums tai yra metų? Man 55 metai ir aš nesustoju kažkuo domėtis, kažką mokintis. Ir vakar gavusi tokį klausimą, negi tu nori dar mokintis? Taip, aš dar noriu mokintis, nes aš planuoju gyventi va tiek metų, 100 metų. Ir aš tai užkraunu, kad aš gyvensiu ne mažiau 100 metų, produktyviai, efektyviai, pilnu protu, pilna sąmonė, pilna jėgų. Ir eidama per gyvenimą su tokia jėga, nes aš viską tai galiu, tai man žinios reikalingos ir vis naujesnės žinios. Mes einam dabar per gyvenimą, technologijų gyvenimą, reikalingos ir technologinės žinios, ir tas pats GPT reikalingas išmokti. O aš einu gilintis į veido masažo plonybės. Planuoju daryti, vėl sugrįžti, daryti veido masažus, mokinsiuos miofascialinio veido masažo subtilybių, nes pati žinau, koks tai yra gėris ir nepaisant, kad dar net neturiu diplomo šito masažo, jau turiu laukiančiųjų eilutę. Tai žinokit, begalė yra galimybių augti, mokytis, tobulėti. Ir noriu paklausti, koks jūsų požiūris. Nes kai pati gavau šitą klausimą, stabtelėjau ir vienareikšmiškai, ar aš noriu tai mokytis? Taip, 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 taip. Nes reikia nesustoti vietoj. Reikia gilintis į belę kurią sritį, kuri eina iš širdies. Ar norit groti, ar norit dainuoti, ar norit išbandyti aktorystės. Mane pačią be galo domi psichologija, parapsichologija, filosofija. Tai kiekvieną kartą perskaičius, ar net tas pačias knygas perskaitytas, vartant, tu atrandi tam tikrų žinių, kurios tada nesustoja, o tu vėl skaitydamas vėl įsigilini ir atrandi dar kažką naujo. Tai kaip ir dabar su veido masažu, viskas ir atrodo žinoma, puikiausiai būta dirbta, nebedariau tiesiog, nežinau, tiesiog nebenorėjusi ir nebedariau, o dabar širdis verda, kai noriu tai daryti ir einu taip. Tai pakalbėkim apie ir jūs. Ar jūs mokinatės, ar jūs augate, ar jūs tobulėjate? Sakyčiau, gal užtenka išeiti iš tų tokių sustingusių lėliukų periodo, kai mūsų ta sena karta, aš galiu vadinti tą kartą, nes 69 gimimo, kai dar buvau vystoma į tą tokį lėliuką, kai tu net rankytės negali ištraukti, tu dar vieną gal rankytę sugebi ištraukti, ar antrą, va taip, ir vėl tu esi va taip suvystomas, kad gink Dieve nepajudėtumei ir neturėtumei laisvės. O kai yra laisvė varžoma nuo pat kūdikystės, tai savo minčių laisvę, savo judėjimo laisvę reikia labai užsidirbti, nuosekliai einant ir gyvenant judesį, o ne pagal nusistovėjusius standartus. Tai tikrai sveikintina dabartinė karta vaikų, kurie jau nuo lėliukų jau yra laisvė. O laisvė nuo pirmųjų gyvenimo akimirkų jau suformuoja judėjimo laisvę, minčių laisvę. Tai tiems vaikams daug yra stipresnės galimybės negu būta mūsų. Jau aš nekalbu apie mūsų tėvų ir senelio ar prosenelio, tai,
čia ta žuvų eros karta, nu, jie tokie buvo, nu, ką padarysi. Mes dabar vandenio eroj, kur viskas, judėjimo laisvė, greita, kaip vėjas. Mes ir turim per gyvenimą semtis tiek žinių, jeigu nenorim senėti, jeigu nenorim stabarėti, turime duoti ir kūnų judesio, tai va taip pat mokantis vėl atrasti savyje judėjimo laisvę, sąnarių išjudinimo, sportavimo. Begalė yra pratimų, kuriuos galima laisvai išmokti, kad atjauninti savo organizmą, mokėti mintis kontroliuoti. Patikėkit, kiek yra. Šito ženklo, kai sako, negalima rodyti, nes peilis po kaklu, šitaip negalima. Va taip. Plečiam rankas į šonus ir sako, mes turim tiek galimybių. O dievai mums padės, angelai mums padės, nes mumyse yra instaliuota kūrėjo energija, šviesos energija. Kai mes esam vienyje, cirkuliacijoje ir mūsų visos žinios, kurios ateina, kurias mes semiamės, yra tik tais mūsų augimui. Tai su ta žinute į jūs ir laukiu iš jūsų.